ketvirtadienio infostudijoje kviečiame žiūrėti. Jau kito mėnesio pabaigoje bus baigta kelio Šiauliai Palanga ruožo rekonstrukcija. Jovaro progimnazijos stadiono statybose mažėja optimizmo. Papilė šiurpina kol kas nesurastas padegėjas. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eterė ketvirtadienio infostudija. Jau kito mėnesio pabaigoje bus baigta tarptautinės reikšmės kelio Šiauliai Palanga beveik 11 km ilgio ruožo rekonstrukcija. Darbo dienomis ir savaitgaliais nuo praėjusio rugsėjo plušanti bendrovė Šiaulių Plentas sako, kad viena didžiausių projektų Lietuvoje, kurio vertė daugiau nei 20 milijonų eurų, įgyvendins laiku. Beveik 11 km tarptautinės reikšmės kelio Šiauliai Palanga ruožo rekonstrukcija tikras iššūkis bendrovei Šiaulių Plentas. Užsimojusi per 12 mėnesių rekonstruoti ne vienerius metus, grėsmė vairuotojams ir keleiviams kilusią atkarpą nuo 5 km esančio prie užmiesčio degalinės iki 16 km už Kužių miestelio, bendrovė sėkmingai vykdo vieną didžiausių projektų Lietuvoje. Didelis inžinierių skyrius, technikos direktorius ir tą sudėliojom visą planavimą, ką turėjome pasiruošti, netgi metro gabalais dėliojome, ką kokiam konkrečiai, kokia diena bus atliekami darbai, tai kas ir padėjo pasiekti rezultatą, ką šiai dienai turime. Pagal projektą, kurio vertė daugiau nei 20 milijonų eurų, rekonstruojant atkarpą prireikė per 85 tūkstančius kubų smėlio, 45 tūkstančius kubų skaldos ir apie 80 tūkstančių tonų asfaltbetonio. Darbai vyksta sklandžiai pagal planą. Jau nutiesta didžioji dalis naujos kelio dangos ir įvykdyta apie 85% visų darbų. Kairė važiuojamoji dalis ardėsi visa sena dangos konstrukcija ir įsirenginėjo nauja konstrukcija. Tai šalčių nejautrus sluoksnis 30, skaldos pagrindas 30 cm ir asfaltbetonio 3 sluoksniai, kas sudaro 22 cm. Tai šiai dienai yra baigta kairėje pusė, dešinės likę 2,5 km. Šio kelio saugumas buvo daugiau nei dešimtmetį nespręsta problema. Skaičiuojama, kad per 14 metų šiame ruože įvyko 66 eismo įvykiai, kurių metu 21 eismo dalyvis žuvo, 67 buvo sužįsti. Nebejojama, kad šis projektas, kurio metu ne tik atnaujinama kelio danga, bet ir rekonstruojamos stotelės, pastatyti 8 naujo autopaviljonai, nutiestas naujas pešiųjų dviračių takas, sumažins šių skaičių augimą. O po rekonstrukcijos vairuotojams bus ir patogiau, ir erdviau. Yra rekonstruotos, buvo 14 apsisukimų esamų, tai lieka 3 sankryžos reguliuojamos šviesoforais, tai yra Lukšių gyvenvietė, ties Kužiais, ties rajoninių kelių, ties Smilgių kelių. Ir Kuzavinės gyventojams iš dešinės pusės šviesoforo bus leidžiama išvažiuoti į kairę pusę. Prie kelio rekonstrukcijos nuo praėjusio rugsėjo darbo dienomis ir savaitgaliais pluša per 100 žmonių. Bendrovės atstovai sako, kad čia dirba per 80 mechanizmų. Kai kuriuose jų įdiegta 3D sistema leidžia sparčiau ir milimetrų tikslumu atlikti visus darbus. Nebejojama, kad iki sutarties pabaigos termino, rugpjūčio 28-osios, projektas bus įgyvendintas. Jovaro progimnazija be stadiono dirbanti jau pusšimtį metų pagaliau gavo finansavimą. Pradėti darbai. Savivaldybė džiaugiasi, kad progimnazijos mokiniai dabar galės sportuoti lauke. Tačiau statybininkai netrykšta optimizmu. Sako, darbų pabaiga vėluos, nes tenka koreguoti projektą. Šiaulių Jovaro progimnazija pagaliau turės stadioną. Prieš pusšimtį metų statyta mokykla, kad ir kaip būtų keista, neturėjo lauko stadiono. Kūno kultūros pamokos vykdavo tik salėje. Mokyklos stadiono projektas, pradėtas kurti dar prieš 8 metus, pagaliau realiai pajudėjo. Gavus valstybės ir savivaldybės lėšų pradėti statybos darbai. Tai rugpjūčio 20 dieną turi būti baigti Jovaro sporto aikštyno statybos darbai. Vykdytas pirmas etapas, tai inžineriniai tinklai patiesti, lengvosios atletikos bėgimo takai, futbolo aikštės įrengimas, aikštės sintetinė danga ir lengvosios atletikos rutulio stumimo sektorius. Taip pat iš antro etapo, pirmam etapė sutaupė šiek tiek lėšų ir prisidėjus savivaldybei. Antra buvo padaryti tokie antro etapo darbai, kaip lengvosios atletikos bėgimo takų padengimas sintetinė danga. Ir rugsėjo pirmąjį vaikai jau galės šiuo bei tuo naudoti sportuodami? Taip, manau, kad taip. Rugsėjo pirmąjį jau bus galima naudotis sporto aikštynu.
Tačiau atvykus pasidžiaugti mokyklos stadiono darbai statybininkai pasitiko netokie linksmi. Optimizmo kur kas mažiau nei savivaldybės kabinetuose. Pasirodo, laiku gaunamas finansavimas dar ne garantija, kad darbai bus baigti laiku. Žiūrėdami į darbų atlikimo grafikų statybininkai sako, viskas vyksta ne taip sklandžiai, kaip norėtųsi. Nu, šiuo metu atsirado tokių klaidų techniniam projekte, tai šiek tiek reikia koreguoti projektą ir šiek tiek užvėlavimas matomai gausis. Kiek? Nu, sunku pasakyti, dar mes negavom projektinės dokumentacijos pakeistos. Kodėl tai pasitiko? Nu, čia matomai projektuotoje nedažiūrėta yra. Netelpa mes su savo ribom prie kaimynų glaudžiamės, netelpam į savo sklypo ribas. Tačiau mokyklos direktorius sako, kad be abejonės stadionas bus. Sutaupius pinigų, už juos planuojama ne tik moderniau įrengti futbolo stadioną ir bėgimo takus, bet ir iš vis sukurti daugia funkcinį kompleksą. Va, šiaip projektas tai yra fantastinis. Yra ne tik, sakiau, tas dirbtinės dangos futbolo stadionas. Čia yra viso atletikos aikštelė turėtų būti. Turėtų būti krepšinio aikštelė, turėtų būti tinklinio aikštelė ir turėtų būti netgi ten pakalniai uždari lauko teniso kortai. Bet tai yra svajonė, aišku, projektas tai yra, sakau, iš tikrųjų gražus ir geras, bet tam kol kas pinigų nenumatyta ir mes to nesitikėm. Mums dabar svarbiausia, kad vaikai galėtų lakstyti ne aplink mokyklą asfaltuotą dangą, o bent pažaisti futbolą ir bėgti krosiuką aplink tą stadioną. Tai mūsų svajonė yra, kad, nu, sakykime, jeigu ne rugsėjo pirmai, tai bent kokiam spalio mėnesiui gauti tą aikštyną. Kaip juokavo direktorius, svajonių sporto kompleksą sukurti pavyks per kelis etapus. Viskas, aišku, priklausys nuo finansavimo. Jovoro mokykloje mokosi per 700 mokinių. Sporto aikštynais naudotis bus leisti ir miestiečiams. Kad stadionas nebūtų niokojamas, planuojama įrengti vaizdo kameras. Virš miesto skrendantis ir kurtinantį triukšmą keliantis naikintuvas šiandien nieko nestebina. Tačiau retam pasiseka pamatyti tokį iš arti. Baltijos šalių oro erdvę saugantis NATO kariai norvegai įsikūrė Zoknių karinių pajėgų aviacijos bazėje, atvėrė duris ir suteikė galimybę iš arti pažvelgti į dažnai virš mūsų praskriejančius naikintuvus. Zoknių karinių pajėgų aviacijos bazėje pakilimo taku į dangų šauna įspūdingi F-16 Fighting Falcon naikintuvai. Vyksta Norvegijos karių atliekančių oro policijos misiją treniruoti. Jie nuo gegužės pirmos patruliuoja Baltijos šalių oro erdvėje. Tokių naikintuvų Zokniuose dabar yra 8. Kariai sako, kad jie šiuo metu yra universaliausi ir populiariausi. Karališkosios Norvegijos oro pajėgos naikintuvus gavo beveik prieš 20 metus. Okay, a little bit about the aircraft we are flying. It's the F-16. Gerai, truputį apie F-16 Fighting Falcon. Norvegija juos gavo tarp 1980-84. Po to mes juos gerinome. Jie gali atrodyti seni, bet viduje visos detalės atnaujintos. Į Lietuvą kariai atvyko iš dviejų pagrindinių karinių bazių Norvegijoje – Bodo ir Orland. Nors vykdoma misija yra gynybinė, treniruotis tenka kiekvieną dieną. Sugebėti valdyti tokį naikintuvą reikia labai daug praktikos. Vis dėlto kariams taip pat reikia atsipalaiduoti ir panašu, kad laisvų laikų Norvegai Šiauliuose nenobodžiauja. After the workday is over, there's Kai darbo diena baigėsi, yra gan daug užsiėmimų Šiauliuose, taip pat ir visoje Lietuvoje. Čia geri treniruočių centrai, daug gerų vietų pavalgyti, taip pat daug gražių parkų, kuriuose galima pabėgioti. Tai jau trečioji Norvegų misija Lietuvoje, kurią jie perėmė iš Italijos karių. Rugsėjo 1-ąją Norvegai išvyksta, juos pakeis vengrai. Kol kas kariai šalia Baltijos šalių oro erdvės užfiksavo 66 neidentifikuotus orlaivius, tačiau grubių pažeidimų nepastebėta. Pernai Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacija organizavo medžio drožėjų plenerą vaikystės pasakas prisiminus. Tačiau miesto centrinėme parke buvo sukurtos 5 skulptūros Kristiano Anderseno pasakų motyvais. Šiemet rugpjūčio 1-7 dienomis rengiamas antrasis toks pleneras, tik būsimų skulptūrų tematika lietuvių liaudies pasakų personažai.
Štai šie žoliniai rastai po savaitės virs lietuvių liaudės pasakų personažais. 5 drožėjų sukurti darbai, kaip ir pernai, papuoš Šiaulių miesto centrinį parką. Šiais metais irgi kursim 5, kaip ir praeitais metais, skulptūras. Taip pat atsivešim dar sorelius pagamintus iš praeitų metų medienos. Mes labai taupus esam, niekur nepanaudojam kitur, o kas yra čia, viską atiduodam parkui. Plenero organizatoriai pasakoja, kad visi dailininkai jau yra pateikę būsimų skulptūrų eskizus. Ažolinius rastus savo kūriniams išsirinko patys menininkai. Visa mediena atvežta iš Pakruojo miškų urėdijos. Tiesa, būsimoms skulptūroms tinkamos medienos paieška užtruko. Mes medienos labai daug kur ieškojam, bet pasirodo, kad Lietuvoje, sakė, žolai jau labai nyksta, yra ta mediena, daug išpjauta yra ir ažolus gerus gauti jau yra labai sunku. Kaip pasakojo konfederacijos prezidentė, visą savaitę truksintis pleneras bus kiek kitoks. Šiemet bus gal naujovė, kad mes pastatysime palapinės ir dalyvaus tautodailininkai. Jie mokins mėgsti, nerti, velti. Įvairius savo darbus darys ir rodys visuomenį ir kas norės galės prisijungti ir kartu daryti. Nors oficialus plenero atidarymas vyks šeštadienį ryte, tačiau didesnio smalsuolių būrio organizatoriai laukia nuo 16 valandos. Šiais metais blusų turguje bus nemokamai dalinami rūbai. Labai daug turime žaislų, rūbų jaunoms mamoms. Pakvietėme šiais metais dalyvauti ir Šiaulių lietenėlę. Gal kažkam reikės šuniuko ar kačiuko atvažiuos. Dalyvaus reikyvos bendruomenį su savo karpiniais. Taip pat vaišinsim arbata, bandelėmis. Prieš 2 metus plenero idėją pasiūlė Šiaulių nevyriausybinio organizacijų konfederacijos nariai Jūratė Mankauskinė. Šią idėją pritarė visi nevyriausybinio organizacijų nariai. Nes kasmet pavasario talkose tvarkydami parką matė, jog čia reikia pokyčių. Šiaip, jeigu nebūtų prisidėjus visa konfederacija, jeigu nebūtume sujutę petys į petį ir nepradėję judėti, aišku, viskas prasidėjo nekaltai nuo parko tvarkymo, nuo talkų, tų rudeninių, pavasarinių, o daugiau išsiplėtojo viskas, kad reikia kažkaip tai kitaip sugyvinti, nepasiduoti, nepleisti parką. Organizatoriai skaičiuoja, kad šių metų plenero organizavimas atsieis apie 7-8 tūkstančius eurų. Didžiąją lėšų dalį skyrė centro, gubernijos ir Kalniuko vietos bendruomenės taryba. Taip pat prie plenero organizavimo prisidėjo miesto savivaldybė, privatūs rėmėjai. Tiek svarbiausių naujienų šiandien. Toliau dar kriminalai ir orų prognozė. Ačiū, kad esate su mūsų kanalu ir iki pasimatymo rytoj. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Papilę gąsdino nesugautas padegėjas. Liepos 29-osios vidurnaktį Papilės miestelėje manoma padegta pirtis Daukanto gatvėje. Mūrinėme namelėje pirtyje kilus gaisrui aprūko pastato sienos, apdegė medinės konstrukcijos ir sudegė malkos. Nuostolis 500 eurų. Didesnių nuostolių pavyko išvengti, nes žmonės laiku pastebėjo gaisrą. Pabudo nuo liepsnų pašvaiščių. Policija net nebejoja, kad tai padegimas. Šeimininkai sako, kad jiems niekas negrasino. Policija sako, kad tai ne pirmas mislingas padegimas Papilėje. Tačiau įtariamųjų nerandama. Miestelio žmonės nieko negali pasakyti. Policija prašo gyventojų pagalbos. Pastebėję, ką įtartino ar išgirdė, kokius grasinimus turėtų nedelsiant pranešti pareigūnams. Policija net sustiprino patruliavimą. Sutemus dažniau pravažiuoja miestelio gatvėmis. Akmenės rajone pradėtas kito padegimo tyrimas. Kalniškių kaime medinėje bendrovai priklausančioje daržinėje kilo gaisras, kurio metu sudegė dalis čia sukrauto šieno. Įtariamas padegimas. Pradėję tyrimą pareigūnai prie daržinės rado apsilydžiusi butelį su degaus skysčio likučiais. Šiuo metu įtariamųjų taip pat nėra. Bendrovės darbuotojai sako, jokių grasinimų negirdėję, ką įtarti nežino.
Trečiadienio rytą netoli Naujosios Akmenės įvyko skaudė eismo nelaimė. Sužaloti 3 žmonės. Nelaimė nutiko, kai sunkvežimis Mercedes, sukdamas iš kelio rekonstrukcijos vietos, nepraleido tiesiai važiavusio Chryslerio. Lengvasis automobilis tiesiog palindo po sunkia svorę mašiną. Sulamdytoje mašinoje prispausti liko 3 Chryslerių važiavę žmonės. 77 metų vairuotojas, 72 metų jo žmona ir kartu važiavęs 40-metis keleivis. Juos iš sumaitotos mašinos traukė ugniagesiai gelbėtojai. Visi 3 nukentėję žmonės perduoti medikams ir išvežti į Mažeikių ligoninę. Vairuotojas paguldytas į reanimaciją. Pusamžis sunkvežimio vairuotojas nenukentėjo. Pasak policijos, abu vyriškiai vairavo blaivus. Įvykį aiškinasi pareigūnai. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau kaip 3000 kvadratinių metrų ploto angarą gamybiniai veiklai ar sandėliavimui, įrengti tiltiniai kranai, administracinės patalpos, yra visos komunikacijos. Taip pat išnuomojamas 2000 kvadratinių metrų ploto angaras, yra tiltiniai kranai. Nuo rudens išnuomojamos krovininio automobilio autoserviso patalpos. Išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Artimiausia para Šiauliuose temperatūra bus panaši. Sinoptikai žada didelį debesuotumą ir protarpys gausų lietų. Šiąnakt termometro stulpelį rodys 12-14, rytoj dieną 16-18 laipsnių šilumos.